Čia visas pasaulio lietuvių bendruomenė šiuo metu jungia, būrė lietuvius 56 valstybėje, visuose kontinentuose, veikia virš 200, beveik 30 lituanistinių mokyklų, sporto klubai, literatūros, 3 didžiuliai fondai. Gyvename globaliame pasaulyje, kuriame daugybė žmonių nuolat yra kelyje. O tapatybė vis labiau susijusi ne su sėslumu kokioje nors konkrečioje vietoje, bet su tuo, kas įrašyta širdyje. Lietuvos bendruomenė tai ne tik tie, kurie dabar yra šalia, bet ir tie, kurie čia buvo, iki mūsų, ir tie, kurie dar ateis. Taip pat ir tie, kurie dėl kokių nors priežasčių šiuo metu nėra Lietuvoje. Esu įsitikinusi, kad kiekvienas galime reikšmingai prisidėti prie sėkmingos augančios Lietuvos kūrimo, kur be būtume, kuo be užsiimtume. Šiandien mes galime džiaugtis ir pasakyti, jog Lietuva gyvena taip gerai, kaip dar niekada negyveno anksčiau. Absoliučiai neteisūs yra tie, kurie mano, kad, pavyzdžiui, pilietybės išsaugojimo klausimas Lietuvą padarytų mažesnę. Visiškai priešingai. Kuo daugiau lojalių, mylinčių Lietuvą žmonių, nesvarbu, kur jie gyvena, tuo Lietuva bus stipresnė.